Alytaus miesto tarybos posėdyje buvo svarstomas klausimas dėl savivaldybei priklausančių švietimo įstaigų sporto salių ir aikštynų apmokestinimo kainos padidinimo. Nors salėje vyrė karštos diskusijos pristatant šį klausimą, valdančioji dauguma nusprendė, kad kainos už naudojimąsi sporto salėmis ir aikštynais turi didėti. Kaip vertinat jūs pirmiausia šį tarybos posėdį, kada nebuvo išgirstas nei jūsų, kaip tėvų atstovų balsas, nei pačių pasisakiusių švietimo, neformalų švietimo ugdymą atliekančių įstaigų atstovų? Na, iš tikrųjų labai apmaudinęs, nes matosi, kad siūlų ritinys yra supintas labai smarkiai, proteguojamas konkrečiai vienas objektas ir stengiamasi, kad visi vaikai būtent ten yra įtolankyti. Tai sporto būrelius. Taip, mes sutinkame, mes suprantam, kad ten vyksta renginiai, kad reikia išlaikyti tą visą objektą, viskas suprantama, bet vėlgi reikia suprasti tai, kad vaikas ar ten lankantis, mes turime turėti tas pačias sąlygas. Bent jau kaip minimum mes neturėtume būti, kaip pasakyti, eliminuojami arba išmetami iš to žaidimo. Tai šiek tiek absurdiška. Ar čia jūs netratuojate tai, kad būtent yra toks savotiškas noras, kad tėvai savo vaikus vestų į sporto rekreacijos centro būrelius? Būtent taip ir išvykau. Būtent tai netgi jau po šito posėdžio daugiau negu akivaizdu. Neformalusis ugdymas, sporto būreliai, ar toks sprendimas nėra noras suvaryti vaikus po ASRC stovų? Galiu užtikrinti, kad tikrai nebuvo tokio tikslo. Nebuvo, nėra ir nebus. Sakykime, iš esmės mes skatiname, kad atsirastų įvairių būrelių, ne tik ten krepšinio gali būti ir kitų sporto šakų, meno, muzikos, kuo daugiau, tuo geriau. Ir sprendimas pats jis turėjo gimti, nes ir pati krepšinio akademija ir kiti, MŠ paslaugų teikėjai sako, kad esama tvarka, kai vienas euras už mėnesį, nepriklausomai nuo to, kiek kartų per savaitę, kiek valandų ten sportuoji, nu nėra teisinga sistema. Tikrai nėra. O nemokamų pietų, mes žinom, kad nebūna ir visi už tai kažkas sumoka. Jūs manot, kad tai nebus didelė našta, individualia veikla užsiimantiem ir treniruotės vedantiem treneriam? Ne, mes manome, kad nebus ir, sakykime, šiaip buvo ir domėtas, ir klausinėta, nes pats iš esmės šitas sprendimo projektas pagal mūsų vertinimą ir preliminariai jau su krepšinio akademijos prezidentu tai buvo apkalbėta, kad turėtų tėveliam pakeisti kainą 2-3 eurai per mėnesį, tai kai žinom, kad sporto rūmose, tarkime, kaina pasikeitė gal 8 eurais per mėnesį, jaunimo centre gal 4-5 eurais per mėnesį, tai jau tie sprendimai buvo kai kurioms įstaigoms padaryti anksčiau, sakykime, šitai įstaigai biškį vėliau padaryti. Tai, bet tai nėra toks skirtumas, kuris sako, kad bus išgujama. Ir plus pačio švietimo įstaigos iš tikrųjų džiaugiasi šituo sprendimu, nes dabar iš esmės turtas buvo naudojamas kaip ir už 1 eurą, bet visos elektros sąnaudos, valytojo sąnaudos, vandens sąnaudos, kai buvo realiai dengiamos iš mokyklų biudžetų ir jos pačios netgi šiek tiek nukentėdavo dėl to finansiškai. Tai manome, kad yra atstatoma teisybė ir nuo to niekas nenukenčia, greičiausiai netgi visi laikai. Neformalusis ugdymas sporto būreliai. Čia Lietuvoje tai palies ne vieną akademiją ir taip pat pagal individualią veiklą treniruotės vedančius trenerius. Jūs kalbėjot vis tiek su atstovais, kaip matot, kaip tai. Ar tai nepaskatins kai kurių apskritai atsisakyti tokios veiklos, o kitus skatins tiesiog pakelti, ką tėveliai sako? Labai paprastai, trumpai galiu pasakyti. Pabaigoje šio klausimo svarstymo nuskambėjo labai iliustratyvi vieno iš komitetų pirmininko tokia valia požiūris. Mes susitarsime, pasitvarkysime, pasidėliosime. Tai žinot, kas yra liūdniausia, kad formuojama tos rankos maitintojos principas. Kada nėra tvarkų, kada nėra aiškumo dėl salių nuomos, dėl tvarkos, dėl užimtumo salių, nes matom, kad yra keletas įstaigų, kad viskas būtų sprendžiama kabinetuose, kažkur uždarai, kažkokiuose privačiuose susitikimuose, nes tada ten gali ir paspausti, ir paskui kažkokias turėtis papildomas sąlygas, kurios nėra formalios. Tai vat būtent mes tą posėdžio pabaigoje ir išgirdome. Tai mūsų dabar tikslas ir iš tikrųjų pagrindinė užduotis tai yra aiškios tvarkos, kad tai būtų labai aišku, apibrėžta ir panašiai, nes viskas, kas yra pilkoje zonoje, tai tada formuojasi labai toksai prašytojo ir davėjo santykis.
to saldybėje neturi būti. Ir mūsų va, pagrindinis tikslas, mes praeitoje kadencijoje, kodėl mes kūrėme įvairiausias tvarkas, kurios labai aiškiai eliminuotų politinės malonės dimensiją. Tai yra pats svarbiausias dalykas. Pabaigoje klausimo svarstymo mes būtent išgirdome tai, ką visą laiką siekiame išgyvendinti. Vat būtent dėl to, žinokit, na, yra ir liūdniausia. Visa kita, kas buvo kalbėta, aš jau nebesikartosiu, nes argumentai daugiau negu aiškus buvo išsakyti įvairių kolegų, tų pačių tėvų, direktoriaus, kitų atstovų ir panašiai. Na, buvo sakoma, tėveliai sakė, kad ir atstovai vykdantis neformalų įkūkdymą, kad nori vienodų sąlygų, tuo tarpu, na, valdančios daugumos atstovai sako, jog sporto rekreacijos centre, būreliai ir taip jau yra pabranginti kelis kartus ir na, tai kaip tik sulygins tas galimybės, kaip jūs vertinate? Jo, čia, taip švelniai sakant, egzotiškai nuskambėjo tokias motyvas, kad jeigu kažkur kitur brangsta, tai padarom ir kad kitur būtų blogiau, maždaug iš tos serijos, kad padarom vienodai sudėtingas sąlygas, jeigu vienur, tai ir kitur. Tai, na, čia tai iš vis ne argumentas ir iš tikrųjų, ką mes dabar turime, kad taip, bus įstaigų, kurių be abejo šita tvarka nepalies, tos pačios salės bus naudojamos be jokio papildomo mokesčio. Tai yra formalų švietimo papildančio ugdymo programas, akreditavusios na, organizacijos. Taip pat pabrėžkime ir tai, kad na, stipriai išauga ne tik tais NVŠ, visų NVŠ teikėjų. Čia neįskirkime tik vienos, labai galbūt buvo taip kvestionuojama, kad tik viena krepšinio akademija yra paliečiama to. Na ne, tai yra visas NVŠ teikėjų grupė, tai yra laisvieji mokytojai, tai yra kitos grupės. Tai na, nepamirškime ir tų kitų norinčių būti sportiškų aktyvių mūsų miesto gyventojų, kurie nuomodavosi sales. Tai mes irgi turime ženklų išbrangimą iki 30 eurų valanda. Na, tai jeigu yra kažkoks dviejų žmonių sportas ar trijų ar keturių, nu mes supraskime, jeigu tu sportuoji per savaitę 2-3 kartus, tai bet kurio biudžetui asmeniniam tai yra irgi ženkli suma. Tai iš tikrųjų tas pabrangimas, jeigu jis būtų motyvuotas ir jeigu savivalda prisidėtų kažkaip, na, rastų tų būdų, nežinau, turim gražių praktikų, kada kriterijus yra bendrai aktyvumas. Ne, kad kažkokia įstaiga, jos kaštus mažinant, kažkokia rinkliava pakeliant, bet yra, taigi visų tikslas yra bendrai, kad būtų sportas ir aktyvumas. Nes kai yra sportas, tai atitinkam ir sveikatos apsauga, nuo to laimi, tai yra sveikatingumas ir visa kita. Mes dabar ką darome? Eliminuojame pagrindinį kriterijų, dėl ko viskas vyksta, tas pats NVŠ, pašapaunas, o mes pasirenkame tik biudžetos darybos klausimus spręsti. Ir tai mes matome iš tikrųjų, kada buvo tarybos narių užduotas klausimas labai konkretus. Tai kiekgi kitų įstaigų sandara, kokie atrodo tie bendrieji kaštai vieno mokinio, na girdėjote, jie atsakyti nesugebėjo, arba šiuo atveju tiesiog nenorėjo. Ar netrodo taip, kad toks sprendimas yra savotiškas skatinimas, kad tėvai rinktųsi Lietuvos sporto rekreacijos centro būrelius ir reikėjo dar tokia, na, su ironija galiu pasakyti, Lietuvos sporto rekreacijos centro laiptai, paradiniai byra, tai gal bent už tos pinigus bus galima tos laiptus griuvančius ir galimai galinčius traumuoti ten ateinančius suremontuoti. Nu, aš pasakysiu taip, visgi galvoju, kad dabar yra didžiulis stimulas tai pačiai organizacijai, vienokiai ir kitokiai, tai yra ne savivaldybės, kur yra dalininkė, dar rasti būdų, kaip patraukliai pateikti savo veiklas. Iš principo, jie konkurencinę kovą laimi paslaugos kokybę. Ne mokesčio, o būtent paslaugos kokybė. Mes matome tam tikros naudos suteikiamos nu, keleriopai, skiriasi nuo kitų, sakykime taip. Tai aš manau, kad čia viskas yra šitoje vietoje gerai, bus suteikiamos kitokios gal sąlygos, geresnės ir visa kita. Tikrai jie nežlunga, jie tikrai veikia ir panašiai. Bet kita problema, kuri salėje nebuvo išsakyta, tai yra salių, tai yra būtent sporto salių valandų galimybė sportuoti. Mes žinojome, kad prieš mėnesį laiko buvo toks nurodymas, kad na, rekomenduojame turėti teikimus kitų sporto būrelių, veiklų atstovams, ne, kuris savivaldybė dalininkai prastesnius laikus, įsivaizduokit 8-7 vakaro. Ką tai reiškia? Tada, va, tada jau konkurencinė kova iš principo įvyksta vienos organizacijos, sakykime, atžvilgiu. Tai mes girdėjome, kad lygtais jau yra kažkokie susikalbėjimai, kad tie laikai bus, na, taip
tolygiai pariteto principų paskirstomi. Aš labai to tikiuosi, bet vėlgi kartojusi, na tai turi būti labai aiški tvarka. Ir kada žinau, kad organizacijos stovai kreipiasi į mokyklas, prašydami pasirašyti sutartis salės nuomos, kas vyksta, tos sutartys nėra sudaromos. Bent, galbūt vengiant, privengiant, kad tos sutartys formalizuos ir neleis kitam atėjusiam juos taip išprašyti. Tai vėl formuojamos pilkos zonos per kažkokią, sakykime, baimės ar kažkokios nepasitikėjimo politiką. Tai aš manau, kad organizacijos, kurios teikia ne NVŠ, pašapūnai yra stiprios, konkurencingos ir mes šiandien salėje tą pamatėme. Tai manau, kad jos apgins savo vaikus ir svarbiausia, tai yra tuos sportuojančius. Ne kaip struktūras. Struktūros bus keisis, gyvenimas bėga. Bet kad vaikai liktų sportuoti ir gautų tas vertės, dėl kurių čia viskas ir daroma ir kas yra iš tikrųjų siekiama. Tai yra sportiškumas ir sveika gyvensena.